Būtų geras kadras. Pamiršai. Sveiki, sveikinuosi šiandieną su jumis iš Juta Racing garažo, šalia mūsų juodojo Porsche. Ir tęsiam pasakojimus apie mūsų partnerius. Ir šiandien svečiuose vėl turim Ievą iš UAB Igneros. Tai Ieva, kiek žinau, atšventėt neseniai 23 savo gimtadienį, ne? Ir ta proga netgi gavo sertifikatą stipriausią Lietuvoje. Tai sveikinu su tuo. Ačiū labai. Ir Ieva yra pas mus šiandien ne šiaip savo, mes norim pakalbėti apie mums labai opę problemą, su kuria esam turėję patirčių, tai būtent apie tepimo sistemas. Ir būtent tepimo sistemas Graco, kurių oficialūs atstovai ir yra UAB Ignera. Taip. Ieva, tai tas skambus pavadinimas Graco, ne? Tai jeigu galima trumpai apie juos, kas jie tokie ir su ko jie valgomi. Graco yra būtent amerikiečių kompanija. Įsikūrė jinai, žinok, man atrodo, prieš beveik 100 metų, 1926. Jie pradėjo nuo tepalų, o galiausiai sugalvojo, kad reikia sukurti kažką įdomesnio ar naujo. Taip gimė automatinės tepimo sistemos. Tada jie leidosi po turą, kaip sakoma, koncertinį į Ameriką, ieškodami klientų su būtent šiuo produktu nauju. Ir dabar jie gali pasigirti tikrai milžiniškų distribucijos tinklų po visą pasaulį. Panašu, kad klientų rado, ne? Tikrai rado pakankamai. Paminėjai, kad toks kaip parašinis Graco produktas yra, sakykime, automatinės tepimo sistema. Tikrai taip. Ir mes čia turbūt kalbam apie pramonę ir sunkiąją techniką. Taip. Tai automatinis tepimas, man atrodo, turėtų būti toks kaip, rinkos auksinis standartas, ne? Bet tai, o koks dar tada būna, jeigu ne automatinis? Čia ir yra dalykas, kad tai turėtų būti tas tobulas variantas, bet daugelis žmonių vis dar lieka prie rankinio tepimo. O būtent rankinis tepimas, jisai gali sukelti tokias dvi problemas. Nes viena iš jų yra, kad žmonės pasirenka rankinį tepimą ir neretai jisai būna nepakankamas. Tai jeigu tepimas nepakankamas, automatiškai dalį žymiai greičiau dėvisi. Jos ne taip gerai tarnauja, o tai vėlgi sukelia prastovas. O jeigu žmonės tepa per daug, nes žinai, yra tas noras, kad tikrai užtektų, tada automatiškai tepalo švaistymas, lygiai taip pat įrangai, dalims, įvoriams, guoliams, tai irgi yra netinkamas dalykas. Ir mes niekaip nerandam tada naudojant rankinį tepimą to auksinio standarto, kada būtų itin tikslus. Aš įsivaizduoju, man, pavyzdžiui, jeigu vairuojant šitą daiktą traso, reikėtų dar kokią pūslę spaudyti, kur... Tikrai to nenorėtum turbūt. Tikrai nenorėčiau daryti. Tai Ieva, būtent Graco automatinės tepimo sistemos, tai ką jas daro geriau negu kiti? Oi, pradėsiu turbūt gal nuo to, kad, kaip ir kalbėjom, užtikrina labai tikslų tepalo dozavimą. Ir jisai tepalas dozuojamas tokiais reguliariais intervalais, kad dėl nieko nereikia rūpintis. Ir būtent dėl to mes, kaip kalbėjom, išvengiam per mažo arba per didelio to tepimo. Taip pat nėra švaistomas tepalas, nes, kaip ir sakiau, kai žmonės mėgsta per daug, kad tikrai užtektų, jie švaisto tepalą, tai automatiškai teršia aplinką. Su automatinėmis tepimo sistemomis viso to mes išvengiam. Ir turbūt daugeliui atrodo tai kaip itin brangi investicija, bet svarbu pabrėžti, kad jinai yra vienkartinė. Dėl to, kad vėliau tiek, kiek reikia darbuotojui prisidėti prie to, tai užpildyti pompos rezervuarą ir viskas. Ir sistema automatiškai veikia. Jis net gali tai padaryti iš savo kabinos sunkiosios technikos. Tai čia turbūt ypač tom įmonėm, kurios diegia lyną pas save ir nori efektyvumo, tai čia yra vienas iš turbūt pirmųjų sprendimų. Tikrai taip, ir tai yra labai inovatyvu, pompos rezervuarai yra labai įvairūs, tai čia realiai žmogus turi labai didelę sprendimo teisę ir kas jam yra itin patogu, tai ir turbūt yra tas vienas pagrindinių išskirtinumų. Tai Ieva, aš turbūt sutiksiu su tavimi 110 ar net 150%, kad ten, kur yra kažkokios tai besisukančios ar judančios detalės, tai tepimas yra ypatingai svarbu. Mes patys esam pasimokę iš savo praktikos, tai šiuo metu tikrai automobiliuose visur, kas yra susijęs su būtent tepimu, mes statom daviklius, kad kuo daugiau išvengti, sakykime, to žmogiškojo faktoriaus. Automatizuojat. Taip, automatizuojam. Tai turbūt dabar būtų žinutė tiems, kurie turi, sakykime, sprendimus įmonėse ar pramonės įmonėse, ar įmonėse, kurios turi daug sunkiosios technikos, kad būtent prekės ženklas Graco, kurie atstovauja UAB Ignera, gali turbūt pasiūlyti jums kažkokius tai individualizuotus, gerus, jums pritaikytus sprendimus. Ačiū, Mantai.